Vida Čienė pažįstu seniai, jinai mano žemietė, mes praktiškai augę kartu per kilometrą gerą mūsų gimtinės. Jinai tikra valstietė, Vida yra kompanijos žmogus, jinai yra tokia paprasta ir nuoširdi, puikiai suprantanti mūsų ir žemdirbių ir visų mūsų gyventojų lūkesčius. Jinai ima į rankas krepšą su bulvėm, kartu dirba. Jinai yra tokia paprasta ir nuoširdi moteris.